Sveiki visi, čia aš Ferus ir šiandien sugrįžtame su dar vienu hardcore epizodu. Pats epizodas žmonėms patiko, tai galvojau turbūt antrą nufilmuosiu. Šiandienos planai turbūt, kokie būtų tai. Noriu pasidaryti fermą, kaip ir praeitam video sakiau. Ir noriu pasigražinti namą, nes jūs tik pažiūrėkit į šitą. Jo, tai reikėtų gal... Oi, kur mano skydas? Kur aš skydą pasidėjau? Ai, paimsiu ir taip. Gal nenorėčiau realiai taip rizikuoti, bet okei. Okay. Vau, čia pirmas buvo mūsų monster killas, okei. Okay. Nice. Ai, aš šildą net nebuvau pasigaminęs, lol, okei. Okay. Tai gerai, turbūt gal pirmą norėčiau fermas pastatyti, nes maistas nebus begalinis. Tai turim daug sieklų, turim hau, tik tai neturim buketo. Nu, kol kas turbūt tiesiog pastatysiu. Prie vandens, tiesiog kad tai būtų. Ir jo, gerai, va čia galim kažkur pastatyti kol kas. Vėliau turbūt perkelis kažkur gražiau padarys. Nu va, iš arem. Gal biškį per daug nukasio, bet gerai yra. Creeperis ten. Nenorėčiau eiti pas creeperį. Fuck, pareina jis pas mane. Neišnešk mano daržą. Jeigu mano daržą išneštų, aš tiesiog. Nu gerai. Dedam bulves. Bulves svarbiausia turbūt. Tada morkelos. Kiek daug morkelų turim. Ir tada reikia suvyt. Va gerai. Ir tada reikia sugar cane'us padėt. Tai va čia padedam. Ir da čia liek. Nu va, tobula. Toksai sodelis. Dabar blemba reikėtų sugalvot, kaip aš norėčiau pasidaryt namą. Realiai dabar tokia, toks klepas kažkoks, net nežinau kaip čia pavadin. Tai ko čia, iš kokio materialo geriausiai būtų? Gal iš birč ir baobabų? Nu, kol kas turėtų sueit. Tik tai man įdomu, kur aš galėčiau turėti birč. Žinau, jo, žinau, kad ten yra, ten toliau pajus daug birč. Tai nainam, ten priskirsiu ten birč. O baobabų čia, tai čia turim. Ai, auk čia irgi yra, ir yra avis. Reikėtų, jo, arba per šį, arba per kitą epizodą reikėtų pasidaryt tvartą. Nu, pasitengsiu per šitą, bet pažiūrėsim, jeigu laiko neužteks, tai teks per kitą. Prisikertam beržų. Reikėtų beržų sapling, gal galėčiau tą tiesiog pasiplentinti prie savo namų ir nesibaigs matė beržai. Bet realiai čia nėra to late. Taip pat parašykite į komentarus, ką jūs norite, kad per kitą epizodą nuveikčiau. Ar dar per kitą? Tiesiog, kad būtų planų kitiems epizodams. Eik, čia jau 50 turiu. Gerai, užtektų jau čia. Eisiu dar baobabų greit nuskirsti. O, pumpkinai. O, pumpkinų tai neturim. Paims pumpkinus. 3 pumpkinai, va, gerai. Ai, ten svampai dar yra. Okei. Okay. Svampų turim. Ir ten yra svampai. Mhm. Kaip čia keistai jungios. Įdomiai. Gerai, einu nuskirsti vieną baobabą. Čia keulių dar yra, keulės galėsim prisiviliot į tvartą. Man atrodo, man kirvis lūž, neužteks to kirvo. Tikiuos, kad užteks. Kiek čia priskirtom? Virš steko. O, labai gerai. Ir jau po biškį saulė leidžias. Tai nežinau, kaip dabar noriu chatą padaryt. Turbūt tiesiog statys ir pažiūrės, kaip ranka nuves ir gal gerai gausis. Gerai, pasigaminom plenksų pirč ir pažiūrim, ką čia galėčiau padaryt. Man reikėtų stiklo. Va, yra sendo. Gerai. Einu sendo priskirst. Ir tada bus gerai. Kiek čia užteks to stiklo? 26. Tiksliau sendo, ne stiklo. Nežinau, kas tą pirmą namo dalim padarys. Arba išgriausiu, gal kažką čia padarys. Bet va čia statysiu šitą pagrindinę chatą. Nežinau, ar gerai gausi, pažiūrėsim. Nu gerai, pažiūrim, ar gerai gausi. Reikia man įdėti kepti mano sendą. Nu va, jau turim sendą. Einu pasidaryti glass pane ir pažiūrėsiu, ar mano idėja gerai gaunas. Jo, kaip ir normaliai. Jo, gerai. Tai turbūt čia darysiu įėjimą. Tik dar nežinau, kaip aš jį padarysiu. Nu va, gal taip gerai bus. Jo, gerai atrodo mano manim. Einu išsimiegoti, jau temsta. Man patinka, kaip gaunas. Čia reikėtų jaučiu. Čia turbūt padėsiu. Tiesiog plokščią sieną, kad įtiptų mano chestį, furnysai, taip toliau. Okei, dabar reikėtų stogą dar padaryti. Stogą jaučiu darysiu iš baobabų. Blemba, šitas medis man jaučiu trukdys. Gal iškirsiu aš jį.
Man rodos, kad man neužteks, kiek aš čia baobabų prisikirtau, per mažai čia bus. Man rodos, beveik užteks. Dar noriu biškį pagražinti šitą stogą. Nepaliksiu taip paprasto. Jo, kol kas. Va taip atrodo. Gal sakau, biškį pagražinti šitą stogą. Bet reikia daugiau medienos. Gal nebent turiu daugiau medienos. Ne, tikrai neturiu daugiau medienos. Reikia pasigaminti naują kirvį, bet turiu goldinį. Ai, su jais goldinis kol kas. O dabar žiūrėkit, namas patobulės per keletą kartų. Nu va, žiūrėkit, iš karto geriau, dar čia reikia padėti. Gerai, einam į kitą pusę dar. Nu, blembu jau gerai atrodo ta chata. Sakau tik tai va, čia aš norėčiau dar padėti. Pažiūrėsiu, ar gerai atrodytų bent jau. Jo, gerai atrodo. Bet man atrodo, man vėl medienos neužteks. Nors ne, turėtų užtekti. Nors blemba dabar pagalvojus, kaip aš čia virš tų langų padarysiu. Gal taip? Jo, taip gerai bus. Nu va, gerai atrodo. Va, reik čia biškį mano užstatymus nukirst. Nu va, man tai gražu. Parašykite komentarus, ar jums graži chata. Dabar reikėtų tik tai viską persinešt, bet pirmą einu išsimiegot. Gerai, susirenkam lovas, čestą, einu pasidėt. Lema, reikėtų dar grindis įsirengti. Ir čia jau užaugo? Jau užaugo mūsų maistas, okei. Tiek laiko te praėjo, atsodinsiu iškart. Gerai, žiūrėk. Galėsim pasidaryti tvartą ir įsiviliuoti čia gyvūnų. Gerai, lovą, kur čia galim? Lovą va. Gražiai gal čia, bet vieną, kad simetriškai būtų gražiau taip man. Reik torčius pasidėti. Gerai, čestą čia padėsiu. Čia va bus daugiau čestų. Tada galiu furnysus. Ai, furnysus nepasėmiau. Furnysus gal čia padėsiu, jo gerai. Netelpa man viskas į inventorių, wow. Okei, susidedam itemus. Dar aišku, ne viską paėmiau, einu paimti viską. Ir dar čia turim dar vienas duris, okei. Ir varpa, padėsiu duris ir varpa. Nu va, ir čia varpa gal. Nu va, ir gerai. Tik einu dar likusius itemus susirinkti. Štai dar furnysai mūsų. Dar jau čia stiklo čia yra, jo. Gerai, kol kas paliekam šitą chatą, sugalvosiu, kas šitą chatą veikti. Cukranendrės mūsų užaugo, wow, nice. Čia bulvės irgi jau užaugo. Okei, čia morkos, a čia užaugusios skaito. Man atrodo, kad jo, čia skaitos, kad jau užaugo. Okei, tai furnysai keliauja čia. Dar liko biškį aitamų, įdėsiu į čestą. O, šitos duris. Čia va toks tarpas, gal reikia įdėti į vidinę pusę tas duris. Žymiai geriau atrodys. Nu va. Va, gerai. Reikėtų kokius mainus pasidaryti. Šiuo nebeturiu nei ironą, nei stone nebeturiu. Ir aš maistą savo kažkur pasidėjau. Nice. Galim senoj chatoj išsikast mainus. Čia kažkur galim mainus išsikast. Gal gerai bus. Pasmainsiu truputį, pažiūrėsiu, gal kažką ras. Svarbiausia, reikia man dabar stone. Bent jau stone kažkiek prisimainsiu, čia dar yra kola. Dabar kola man nereikia. O, ne, gravelis. Va, bet aš profas. Va. Outsmartinu gravelį. Gerai, užtenka, neradau irono. Gal vėliau eisiu pasimainint. Off camera galbūt. Dar galvoju, reikėtų pasidaryti fermą vis dėlto. Tipo, gyvūnų fermą, kad laikyt gyvūnus. Atsivesiu avių, atsivesiu kiaulių. Buvo laukia kiaulių. Tai galvoju, einam, pasimsiu morką. Kur morką? Morką. Pasimsiu vyt sieklą. Gal iš to kobulstono aš pasidarysiu sienas kol kas, kad kur patalpint tus gyvūnus kokius pasimsiu. Reik vartelius dar padaryti, aišku. Gerai, kur čia galim pasidėti, kad netrukdytų tie garsai manęs. Gal va čia šitai gerai bus. Va čia pastatysiu. Kol kas nedidukę tokią pastatysiu. Čia didelios nereikia kol kas. Reikėtų padalinti į dvi dalis. Tai čia vienus vartelius dėsiu ir čia vienus vartelius. Biškį nesimetriškai galas, bet kol kas gerai bus. Ir aš pasiėmau sieklas vietoj vyto. Okei, aš durnelis. Va šitai vytas, gerai. Einu, pasimsiu tas avis gal pirmiau negu kiaulės. Nes nemačiau tų kiaulių. Jau girdžiu, man atrodo, kad jo avis, okei. Reikia mum bent jau dviejų avių ir kiaulę turim. Ojojoj. Kiek čia avių, kiek čia kiaulių. Okei. Ateikit, avis, pas mane. Duosiu jų maisto. Arba ne.
Nu, lietapėdės, eikit čia. Duosiu jums šiltus namus. Vandens duosiu. Kaip ir sakiau, maisto. Arba ne. Nežinau, kaip iš čia pralysit. Davai, lendam, lendam, lendam. Ko jūs nesikat? Einam čia tik tais. Įvesiu jumis į didesnį tvartą, nes jūsų čia žymi daugiau. Nu gerai, einam. Po vieną, nesistumdam. Ta viena vis nenorėjo įeiti, nu ir gerai. Ir nereikia, ir blemo jau sutemo per tą laiką, einu išmiegot savo naujuose namuose. Miegam. Tik tai reikėtų dar grindis įsirengti. Man atrodo, čia per kitą epizodą aš padarysiu. Nu tu avie, gal jau nori įeiti? Nori, nori, ne? Nori, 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 tik čia. Einam. Nu va, tobulo. Einu dabar atsivest kiaulės. Irgi kiek ten, gal, bent jau dvi tikrai kiaulės buvo. Gerai, vieną kiaulę, ai, čia vieną avį praleidau. Gerai, trys kiaulės. Gerai, gerai bus trys kiaulės. Kiaulės greitesnės nei avis, gerai. Ko šis skvidas? Ant sausumos, durnelis. Jūs tik jos pralysit pro vartus, kiaulės? Avis šiaip netai pralindo. Nu, davai, po vieną. Lysk. Va, jūs dvi pastrikot. Nu va, gerai, įlindo. Ir uždaro aš jumis, oi. Nu va, gerai. Ir gyvenkit čia sau, linksmai. Reikia dar vyto nurinkt. Ir eisim pamaitint mūsų avis. Galbūt dar morkų gausiu ir eisim pamaitint dar kiaulės. Yra biškitų morkų, yra. Einam, pamaitinsim savo gyvūnėlius. Nu, avis, davai. Nu va. Ir jau yra vaikų. Nu ir kiaulės dabar. O tu vieną niek negausi. Nu va, ir paršiuką turim. O jezu, tiksliai, jūs šiandien nepaėsit, jums reikės didesnio tvarto. Nu žodžiu, bet čia jau turbūt per kitą epizodą. Ir turbūt čia ir pabaigsiu šitą epizodą, dėkui visiems, kad žiūrėjot. Laukit trečią epizodą, nes pirmas kaip ir žmonėm patiko. Pažiūrėsim, ar šis patiks, gal toliau tikrai kelius. Nes man pačiam įdomiai ir mačiau, kad jums irgi įdomiai. Taigi ačiū visiems, kad žiūrėjote, su jums buvo aš Firvis. Paspauskite laiką, subscribe'ą ir susitiksime per kitą video. Čiau.